Kaip jau rodėme mūsų ciklo pokytis laidose, Panevėžio, nors ir vadinamo lietuviškiausių šalies miestų istoriją, kūrė ne vien lietuviai. Už tai, kad miestas yra koks dabar, turėtume būti dėkingi daugeliui tautų. Viena jų – lenkai, kurių kultūros ženklai daugiau ar mažiau matomi iki šiol. Nenuostabu, nes dvi kaimyninės tautas sieja bendras istorinis ir valstybinis kelias. Panevėžio lenkų bendruomenė kūrėsi jau turbūt ir mieste gyveno prieš kokius kelis šimtus metų, nes tai buvo kažkada ir bendra mūsų Lietuvos Lenkijos valstybė. Na, gal didesnį dėmesį pabandysim skirti šiek tiek vėlesniam laikam, nes apie tos kelių šimtų senumo laikus yra pakankamai mažai informacijos. Na, gal šiek tiek statistinius duomenis. Rusijos imperija 1897 metais buvo gyventojų surašymas. Pagal tą surašymo duomenis, lenkai sudarė Panevėžio mieste beveik 20%, 19 su viršum. Tai praktiškai gana didelis procentas. Jeigu įima tarp kitų tautų, tai aišku, jų nebuvo čia aišku dauguma. Dauguma tuo metu buvo žydai. Bet reiškia, 20% tai yra daug. 1923 metų surašymas, lenkai sudarė maždaug apie 5%. Na, aišku, liktai skaičius yra sumažėjimas, bet 5% tai irgi yra pakankamai didelis skaičius. Įtaka, reiškia, paimk nuskas paprastų dalykų, reiškia, Lietuvos Seimai buvo. Vienas lenkų bendruomenės atstovas 1920 metais, Vincentas Milieška, buvo išrinktas į steigiamą į Seimą Lietuvos. Ir Seimo narius jis buvo ir pirmam vėliau Seime, ir antram, tuo metu jis Panevėžyje nebegyveno. Tai yra buvo kunigas, jis Panevėžyje atsikėlė tik 1918 metais, dirbo Šventos Ventisto bažnyčioje, buvo paskirtas vikaru, vėliau iš jų dirbo Lenkų gimnazija tikybos mokytojo. Na, išrinktas į steigiamą į Seimą, jis išvyko iš to Panevėžio miesto vėliau, gyveno kitur, bet reiškia jo įtaka, reiškia, kaip reiškia, pasitikėjimas rodo, kad reiškia, būtent Panevėžys buvo išrinktas į steigiamą į Seimą. Lenkai turėjo tokias tvirtas pozicijas ir kuriantis nepriklausomai jo Lietuvos valstybei. Tai dar pirmoji burmistru 1918 metų lapkričio pabaigoje buvo išrinktas Aleksandras Vytartas. Tuo metu situacija dar buvo sudėtinga Panevėžio mieste, buvo vokiečių valdžia, bet jau susirinkusi liktai slapta taryba, jį išrinko miesto burmistru. Na, burmistru jis ilgai čia būt neišbuvo, nes 19 metų sausys įsiveržė Raudonoji armija. Ir būtent ta Raudonoji armija čia viešpatavo kelius mėnesius. Na, pirmą kartą ji buvo išsiunta tik tai kovo mėnesį, bet vėliau vėl sugrįžo. Ir tik 19 metais, reiškia, Raudonoji armija pilnai įstumta ir Panevėžio miesto prezidentu 19 metais, gegužės mėnesį, išrinkamas irgi lenkų tautybės Teodoras Liutkevičius. Žinomas advokatas, vėliau jo čia žinoma ir veikla, jis garsus ir lenkų bendruomenės buvo veikėjas, būtent Panevėžio miesto prezidentas. Tuo metu buvo ne burmistras, bet prezidentas. Ir to prezidentu jis išbuvo iki 19 rugsėjo 8, aišku, keli mėnesį gaunasi, bet aišku, tai irgi rodo jų didelę, jo, reiškia, įtaką tuo metu miesto bendruomenėje. Dabar, jeigu taip trumpai, Panevėžio miesto tarybos. Buvo, jeigu įmat nepriklausomos Lietuvos valstybės metais, tai buvo 1940, buvo 5 miesto tarybos. Tai dabar lenkai, miesto tarybos narių būdavo 40. Tai lenkai dažniausiai turėdavo 4 tarybos narius. Tai iš 40 tai yra pakankamai didelis procentas. Daugiausiai jie turėjo trečioji miesto taryboje, tai buvo jų 5 nariai. 5 nariai. Ir jų, ta prasme, buvo viena moteris, Mikalina Liausaitė. Nu, moterų buvo miesto taryboje, Panevėžio, labai mažai. Ir lenkai taip pat turėjo vieną savo atstovę. Na, paskutinėje miesto taryboje, 1900, ir reiškia, paskui 34-40, miesto tarybos narių buvo 20. Na, iš 20 lenkai turėjo 2 atstovus. Na, ir miesto taryboje buvo tokie žinomi lenkų bendruomenės atstovai, ten ar gydytojas Aleksandras Babianskis, ar tenai advokatas, kaip sakiau, Teodoras Liutkevičius, ar tenai Zigmantas Stanevičius, na ir eilė kitų, kurie jau, ar gimnazijos direktorius Ipolitas Pereščiakas, tokie žymus lenkų bendruomenės veikėjai, kurie buvo Panevėžio miesto tarybos nariai. Ir būtent jie turėjo didelį įtaką Panevėžio miesto tokiam ir politiniam ir visuomeniniam gyvenime. Lenkai aktyviai reiškėsi ne tik politinėje ar valdžios sferoje. Jie buvo ir vieni šviesiausių miesto bendruomenės narių. Jų palikimas iki šiol ugdymo reikmėms tarnaujantis pastatas Kranto gatvėje. Kadangi bendruomenė buvo, jeigu taip imkim, reiškia paprastai, reiškia buvo palyginus, jeigu pateigiami statistiniai duomenys, buvo aukštas išsilavinimo lygis.
Jeigu dar kada surašė 23 metais, tai reiškia, jų buvo 81% raštingi. Na, gal dabar atrodo, kad čia net kažkoks įspūdingas skaičius, bet jeigu įmant apie lietuvių ir panašiai, tai procentas buvo žymiai mažesnis. Ir kadangi buvo gada, reiškia, tokia raštinga bendruomenė, tai aišku, jis statėsi savo ir pastatus, rūpinasi švietimu. Na, aišku, žymiausias pastatas tai yra Lenkų gimnazijos pastatas. Lenkų gimnazijos pastatas, gimnazija, na, bendrai čia toks yra biškutį gal diskusinis klausimas. Nu, kada jį čia Panevėžyje atsirado? Tai Lenkų gimnazija, kada Lenkoj patys savo literatūroje, tai jie, reiškia, savo pradžią laiko nuo 18 amžiaus pradžios nuo apijorų mokyklos. Na, vėliau jų Lietuvos laikais kažkaip jų įkūrimo data buvo laiko 19 metai. Na, kada jie įsikūrė savo gimnaziją, tai yra jų asveta draugija čia pagrindė to rūpinosi. Kada įkurta gimnazija, tai jį nuomodavosi patalpas. Bet, reiškia, dabar, kadangi ta draugija pradėjo. Nu, kadangi nuomotis, reiškia, mokinių skaičius augo, būdavo, aišku, patalpos vis dėlto mažos pakankamai ir buvo nepatogu mokytis. Ir būtent tada buvo sugalvota, reiškia, statyti naują gimnaziją. Aišku, pastatyti gimnaziją netai buvo paprasta. Buvo nupirktas sklypas. Reiškia, ir jau 29 metais buvo, reiškia, pašventintas toks kertinis akmuo gimnazijos statybai. Statyba vyko iki 30 metų. Pagrinde, reiškia, finansavo aš dalies ir tą draugiją, rinko, aišku, ir taip pinigus. Ir būtent gimnazija pastatyta 30 metais. Reiškia, projektavo, kaip dabar rašo visur, projekto autorius, statybos inžinierius. Antanas, reiškia, statybos inžinierius, ne Antanas, bet Jonas Krasauskas. Iš tiesų, Lenkų tautybės, kada jis dar prieš. Anksčiau buvo Kauno miesto inžinieriumi, buvo Janas Krasovskis, aiškiai buvo parašyta Lenkų tautybės, o dabar jis čia kaip projekto autorius įrašytas, na, kaip Jonas Krasauskas, liktai gaunasi kaip ir, netaip ir matosi, kad čia būtent Lenkų tautybės. Ir šita gimnazija buvo tokia pastatyta, pastatas išlikęs iki šių dienų, ir būtent, na, aišku, buvo viena prabangiausių Panevėžio, geriausių Panevėžio gimnazijų, kainavo labai daug, ir iškiai, jeigu įmant statybą, na, ir kurie statė, statyba šiek tiek buvo prasiskolinta. Na, ir šita gal gimnazija buvo tokia specifika, kad buvo savo laiku privati gimnazija, nuo 26-36, reiškia, buvo valdiška. Koks buvo skirtumas? Skirtumas buvo tas, kad valdiška gimnazija gaudavo iš valstybės didelės dotacijas, reiškia. O kada tamdavo privati, išsilaikyti ją buvo sunku. Ir kada buvo dar pastatyta, iš Lietuvos valdžios ir dar santykinai gaudavo gana daug pinigų. Ir praktiškai padengdavo didelį, nu, nemažą dalį ir mokytų dar algos. Bet vėliau, kada neteko tų dotacijų, aišku, gimnazija buvo versti sunkiau, bet ir jis taip pat dar eilę metų sėkmingai gyvavo. Ir, o ir pastatas iki šių dienų išlikęs ir, aišku, yra taip pat toks dabar, kaip sako, tarnauja miesto bendruomeniai. Išlikusių didesnių Lenkų pastatų Panevėžys turi ir daugiau. Panevėžyje tokia buvo garsi labai, jeigu įmant nepriklausomas Lietuvos laikus, tai buvo Antano Laurinaičio ir Juozo Zaborskio vaistinė. Dar 1919 metais Antanas Laurinaitis atidarė vaistų sandėlį savo pastateriškę ir būtent tas vaistų sandėlis buvo iš pradžių, o 20-ais įkūrė jis vaistinę. Vaistinė įkūrė, kada susivienijo, susijungė su Juozo Zaborskiu. Na, kodėl čia taip tai įsistiko, reiškia, Antanas Laurinaitis neturėjo vaistiniko licencijos, vaistinė veikla virstis. Ir būtent Zaborskis tą licenciją turėjo ir jie dabar susivienijo tada. Ir 20-ais Panevėžyje darė tokią turbūt pačią garsiausią vaistinę. Gal vaistinė buvo ar tuo garsi, kad ne tik ten parduodavo vaistus, bet ir taip pat buvo gaminami vaistai. Ir būtent tas, reiškia, ta vaistinė buvo turbūt vis dėlto gyvant tą laikotarpį, kada ir 19, iki 20-40, tai turbūt buvo pati garsiausia Panevėžio vaistinė. Ir taip pat dar viena buvo vaistinė, turbūt pastatas dabar nebeišlikęs tas, tai yra Fulgento Šadževičiaus vaistinė Ramygalos gatvėje, taip pat buvo garsus vaistininkas, įkūrė savo vaistinę ir iki 40-tų, kol ten prasidėjo visos nacionalizacijos, taip pat tą vaistinę veikė. Na, jeigu dabar į man tikrai išlikusi pastatą tokį, gal nebe taip gražiai atrodys, bet tuo metu tai buvo pramogus, tai yra Stasio Renigerio namas, Panevėžyje pastatytas vasario 16 gatvėje, Stasys Renigeris, matininkas, žinomas matininkas. Na, gal buvo garsus tuo, kad 1926 metais Panevėžyje pradėjo leisti respublikinį žurnalą Matininkas. Na, kad Panevėžyje eitų respublikinį žurnalas, tai buvo ne taip jau dažnas atvejis faktiškai. Na, aišku, jis pradėjo eiti tik Panevėžy 26 metais, bet vėliau jis stebėjo Kaune, bet aišku, respublikinį žurnalas. Nu, jis skirtas pagrindė tuo metu buvo
matininkam, nes matininkų profesija buvo labai aktuali, nes reikėjo buvo vykstos ten žemės reformos visos, reikėjo permato, dvarų ten buvo nacionalizacija, ar būtent jie, reiškia, matininkai buvo tuo metu na, labai svarbus Lietuvos istorija, aišku, ir Panevėžio mieste yra apylinkės vystinės, čia žemės gal labiau buvo ir apylinkės. Ir būtent tas jo namas yra išlikęs vasario 16 gatvėje iki šių dienų. Vienos garsiausių nuo Panevėžio kilusių Lenkų kilmės asmenybių 19 amžyje gyvenęs inžinierius Stanislovas Kerbedis, verslininkas Stanislovas Montvila, gydytojas Aleksandras Babenskis. Buvo garsus labai tiltų statytojas, jo tiltai išrinkti iš Sankt Peterburgo. Na, tuo metu Lietuva buvo didžioji dalis carinės Rusijos imperijoje ir būtent jis gavo ir generolo leitenanto laipsnį. Buvo profesorius Sankt Peterburgė ir jo išlikė tiesiog projektuoti tiltai. Ir tai buvo tokia tikrai labai garsi asmenybė. Nu, ne tik Panevėžio miesto istorija, tikrai aišku, žymiai platesnių mastų. Na, taip pat kita garsi asmenybė, tai Stanislavas Montvila. Tai būtent 1891 metais įkurtas jo spirito ir mėlių fabrikas. Tuo metu tai buvo turbūt stambiausia Panevėžio miesto įmonė. Ir kaip prašoma, reiškia, mėlėmis aprūpindavo ne tik, ta prasme, ar Panevėžį, ne, nu, kadangi Lietuva buvo Rusijos sudėtyje, patekdavo tos ir spiritas, mėlės ir kitus, ir nu, Rusijos ir visos tos imperijos atskirus miestus, aišku, ne visus, bet tikrai, kaip buvo rašoma ir kitus, tokius gana tolimus Rusijos imperijos miestus. Tai reiškia, įkurtas 1891 metais tas fabrikas, na, pirmo pasaulinio karo metais, kada čia uždėjo vokiečiai, jis, reiškia, susidūrė su dideliu sunkumais ir praktiškai gamyba sustojo. O Montvila gana nepilnom aplinkybėm yra dingo, tai tuo metu maždaug, ar ten žuvo. Panevėžyje buvo jo vardo gatvė, Stasio Montvilo gatvė. Panevėžyje ne tokia ilga, bet tokia Stasio Montvilo gatvė buvo. Na, vėliau tas fabrikas 21 metais buvo atkurtas ir dirba visą nepriklausomas Lietuvos valstybės laikotarpį. Atkurtas jo giminaičiai, aišku, jau prisijungė ir kiti, ne tik jau. Ir būtent tas, reiškia, tokia taip pat garsi asmenybė. Na, taip pat garsus labai buvo gydytojas Panevėžy, Aleksandras Babenskis. Jo, čia, reiškia, turėjo daugiau privatus gydytojas, turėjo savo, gal jis daugiau labiau nuomavosi, reiškia, vasario 16 gatvėje. Buvo vertinamas, nes baigęs ir, reiškia, ir Kazanėje, ir Vienoje, reiškia, universitetus, labai išsilavinęs gydytojas. Ir, aišku, buvo taip pat aktyvus ir miesto tarybos narys, ir Lenkų bendruomenės narys, ir būtent rūpinosi ir ten ir Lenkų bendruomenės bendra veikla, ir, aišku, jis taip pat labai vaidino didelį vaidmenį Panevėžio miesto ir taip pat, aišku, ir Lenkų bendruomenė, kuri, aiškiai, galėjo jo didžiuotis. Pašnekovo teigimu, įdomu tai, kad pasireikšti Lenkų veikėjams mieste nebuvo taip paprasta, mat jų veikla buvo itin stebima. Kada buvo Lenkų bendruomenė susirinkimai, dažniausiai Lietuvos ten, kokiu Panevėžio apskrities policija siūsdavo savo atstovus, buvo stebima, rašomos ataskaitos, kas ten dalyvavo, kas ką kalbėjo ir, aišku, na, šiek tiek tokiai bendruomenės veiklai nebuvo taip paprasta veikti. Kažkas gal ir netiek norėjo dalyvauti, bet aišku, ten būdavo pagrindinė, tai jų tokia vieninti visus jos, tai buvo Osvet arba Švietimo draugija, ten dauguma jų ten buvo virš 100 priklausę, ten buvo tikrai daug tokių garsių žmonių. O taip pat dar garsus labai tokio nepaminėjau, tai buvo tokia Panevėžy Tiškevičiaus aikštė, na, tokia nedidelė prie dabartinės tont Švento Apaštalų Petro Paulo bažnyčios, aikštė nedidelė, bet, reiškia, būtent įvertinus Tiškevičius nuopelnus, Mikalojus, reiškia, ir tuos kaip bažnyčios statybos ir panašiai, būtent ir aikštė buvo Panevėžy pavadinta jo vardu. O pats Panevėžio kraštotyros muziejus Lietuvoje išskirtinis tuo, kad čia saugoma Lenkų kilmės gamtininko pedagogo Valerijono Strasevičiaus surinkta unikali vabzdžių kolekcija. Joje net 6500, beveik 1300 rūšių eksponatų. Visgi tai nėra viskas, ką būtų galima pasakyti apie panevėžiečių ir Lenkų sąsajas. Apie tai pokalbis su antraja laidos pašnekove. Moterimi, kurios veiklų para turbūt trunka daugiau nei 24 valandas. Būtent jos dėka, išsprūdusio žodžio, užsispyrimo ir tam tikro idealizmo, Panevėžio bei Lenkų kultūriniai ryšiai plėtojami ne tik atskirų miestų bendradarbiavimo sutartimis ar savivaldos lygmeniu. Yra sakoma, kad mokant kuo daugiau kalbų, reiškia, tau jos gyvenime nepamaišys.
kadangi mano senelis puikiai mokėjo lenkų kalbą ir jį vadindavo pan Jankievič, nors jis neturėjo lenkiško kraujo, ir nuo mažens aš girdėdavau, kaip jis bendraudavo su kaimynais, eidavo pas jį žmonės prašyti pagalbos, ateidavo ir lenkų tautybės žmonės. Ir man jau nuo mažens kažkaip tai atrodė, kad tikrai turime išmokti kaimynų kalbą. Tuo metu dar maža, būdama 3 metukų, aš nesupratau, kas tie kaimynai, kodėl mūsų senelis kalba kita kalba, negu mes kalbame. Jie namuose nekalbėdavo, bet jis kalbėdavo su žmonėmis. Taigi, augant ir tampant paauglę, taip pat domėjausi kalbomis. Mokykloje rinkausi vokiečių kalbą. Su lenkų kalba kažkaip nieko bendro ir neturėjome. Bet prieš 23 metus, kada pradėjau dirbti Panevėžio kurčių ir neprigirdinčiųjų pagrindinėje mokykloje, norėjosi ir tos tokios papildomos dar veiklos, į kurią galėčiau įtraukti mokyklos bendruomenę ir kartu su bendruomenė ir mokinius. Taigi užmezgėm labai daug įvairių ryšių su 18 pasaulio valstybių ir tame tarpe su Lenkija. Tai prasidėjo bendradarbiavimas su įvairiomis mokyklomis ir tame tarpe ir lenkų mokyklomis. 2006 metais sukūriau kartu su aktyviomis moterimis moterų klubą. Jis vadinosi ir šiuo metu vadinasi Panevėžio politikių klubas Veiklios moteris. Ir tame klube buvo moteris Valė Bilienė, kuri pažinojo Kėdainių lenkų bendruomenės pirmininkę Ireną Duchovską. Ji pati Valė gyveno Dotnuvoje, Kėdainiuose, bet susikloščius šeimininėmis aplinkybėms, ji kartu su vyru persikėlė į Panevėžį ir pradėjome aktyviai dalyvauti veikloje. Ir kada supažindino mane su Irena Duchovska, tikrai mes pradėjome labai įdomų kultūrinį gyvenimą, kaip sakyti, lenkų tautos. Įsijungėm į jų šventes. Ypatingai jie švenčia mini Konstitucijos dieną, tai gegužės 3-ąją, taip pat lapkričio mėnesį, lapkričio 11-ąją mini Lenkijos nepriklausomybės paskelbimo dieną. Jie mini ir kitas šventes, tai organizuoja festivalius. Ir kada aktyviai ta veikla prasidėjo, praktiškai labai aktyvi prasidėjo nuo 2011 metų, tai kaip pergalvoju, dešimtmetis. Ir būtent šita laida, būtent labai pačiu laiku, kadangi smagu paminėti tokias gražias šventes. Tai įsijungėm į jų renginius. Pirmiausia, stebėjom iš šalies lenkų kultūrą, jų veiklą, tos draugijos veiklą. Ir kada televizijoje tankiai girdime, ypatingai per dviračio žinias, na, apie lenkus kaip kaimynus nelabai iš geros pusės, tarsi su jumoru, o mums norėjosi užmėgsti tuos ryšius ir palaikyti per kultūrinę prizmę. Taigi būtent vieno renginio metu, tai buvo gal, na, kažkur irgi prieš dešimtmetį, buvau pakviesta į Lenkų kultūros festivalį ir gavau klausimą iš salės. O kodėl jūs neorganizuojate Lenkų kultūros festivalių Panevėžyje? Ar jūs planuosite organizuoti kada nors? Ar jūs pajėgtumėte organizuoti? Pasipylė klausimų lavina. Aš tankiai darau taip, priimu sprendimą labai greitai. Visai salėje, tuo metu salėje gal apie 400 žmonių, daug lietuvių, daug lenkų ir lenkų gyvenančių ne tik Lenkijoje, kadangi tuos festivalius renkasi ir iš Rusijos įvairių miestų, iš Rygos, iš Latvijos, iš Estijos, iš Baltarusijos. Ir taiminiai pasakiau, sekantis festivalis kitais metais bus Panevėžyje. Žodis nežvirblis. Pašnekovei teko pasistengti, kad jis taptų kūnu. Surengti festivalį, į kurį atvyksta 600-800 svečių. Antra tiek žiūrovų lengva nebuvo. Prasidėjo organizaciniai rūpesčiai, rėmėjų paieškos.
Vis dėlto jau 2014 metais mieste vyko pirmasis Lenkų kultūros festivalis. Lenkų kultūros dienos buvo organizuojamos kasmet, kol jas pernai sustabdė pandemija. Per šį laikotarpį mieste vyko 6 tarptautiniai renginiai. Pašnekovė puikiai vertina jų rezultatus. Rinkosi daug žmonių pasižiūrėti, suaktyvėjo Lenkų kalbos mokymasis Panevėžyje, trečio amžiaus universitete įsisteigė grupelė žmonių, atsirado mokytoja Regina Čirickaitė, kuri tikrai labai šauniai moko ir iki šiol moko, ir aš pati lankau tas pamokas. Tai labai džiaugiausi, kad būtent gal mūsų tų festivalių organizavimo dėka, ir ne tik festivalių, kadangi, kada peržiūrėjau dabar šiuo metu jau 9-ąją Irenos Duchovskos išleistą knygą Kronika Liudovska, joje pervertus pasižiūrėjau, kad mes vidutiniškai per metus nuo 12-13 13 jau ir 14 metais maždaug vidutiniškai po 7-8 renginius organizavome mes kartu su Kėdainių Lenkų bendruomenė. Tame tarpe mes važiuodavome mokytis į trečio amžiaus universiteto organizuojamus renginius. Tiek Olštinė, Viengožėvė. Labai džiugu, kad į tuos renginius įsijungė ir mūsų trečio amžiaus universitetas, įsijungė ir literatų grupė, meno kolektyvų grupė. Šitie renginiai iš tikrųjų sudomino ir Lenkus. Lenkai pradėjo domėtis trečio amžiaus universiteto veikla. Ir būtent šią vasarą turėjome 2 delegacijas iš Lenkijos, kurie svečiavosi mūsų mokykloje. Ir mes turėjom tikrai gražius kultūrinius renginius. Manau, kad tik per kultūrą galimi draugiški santykiai su bet kokio amžiaus žmonėmis, tiek ir su vaikais, nes mes randame įvairių priemonių ir vaikams, ir suaugusiems, ir dirbantiems, ir seniorams. Nes mokyklos edukacinės erdvės yra turtingos, pritaikytos ir didesniam žmonių būriui, ir ypatingai šiais metais, kada yra koronos visos epidemijos, mes galime talpinti tiek žmonių, kiek yra pageidaujančių lauke. Ponia Danutė paminėjo ir daugiau projektų. Tai neformaliojo švietimo veiklos, bendros išvykos, susitikimai, poezijos vakarai, parodos ir net kūryba. Viena knyga, kurią aš laikau savo rankose, išleista taip pat inicijavo šitos knygos leidybą Irena Duchovska, Kėdainių Lenkų bendruomenės draugijos pirmininkė, nuo liaudės ir nevėžio, znadlaudė į nevežą, dviem kalbomis, į kurią yra patalpinta 28 autorių poezija. Tame tarpe ir mūsų vienos mokytojos, Laimutės Beinarauskienės, labai smagu, kad tikrai labai šauni poezija, Valės Bilienės, moterų klubo narės, kunigo Justo Jesėno, taip pat jau kiti žinomi poetai. Aš rašau mažai, truputėlį rašau pagal galimybės, kiek tai leidžia, ir labai džiaugiuosi, kad 3 eilėraščiai mano taip pat yra patalpinti į šitą knygą. Taigi būtent tos knygos pristatymas vyko įvairiuose Lietuvos miestuose. Ir Kėdainiuose, ir Dotnuvoje, ir Vilniuje, Chodkevičiaus rūmuose Lenkijos ambasadoje, Vladislavo Sorokomlės muziejuje, gamtoje, mokykloje. Ir iš tikro, tai mes turėjom tokią galimybę tikrai pristatyti savo poeziją ir ne tik lietuvių, bet ir lenkų kalbomis. Taip pat džiaugiamės, kad šitą knygą galėjom pristatyti Klemento Sakalausko privačiame muziejuje Piniavoje, kur ir aš gyvenu. Taigi, gimus ar atsiratus kažkokiam kūriniui, jis ne vienkartinis, jis tarsi tas produktas, kuris, na, kaip maistas keliauja ir į viešumą, ir kitus maitina. Tai va, irgi galim pasidžiaugti, kad kažkaip per
per tą kultūrinį gyvenimą įsitraukiam vis daugiau tų žmonių. Nenuostabu, kad tarp aktyviai įsiliejusiųjų ir pašnekovės vadovaujama įstaiga su jos kolektyvu ir auklėtiniais. Minime 2 kartus per metus atvyksta Lenkai, svečiai iš Lenkijos, minėdami, kaip jau minėjau, Konstitucijos dieną pavasarį ir kartu tą dieną mes švenčiame Motinos dieną. Tai va, būtent irgi visokie gražus renginiai vyksta tą dieną. Na ir kas svarbiausia, kad tos šventės, jos, na, nenueina užmarštin, todėl kad atminimui, ypatingai Lenkijos ir Lietuvos šimtmečio nepriklausomybei atminti, yra pasodintas raudonskliautis ąžuolas, taip pat paprastasis ąžuolas, triskliautis migdolas. Ir pavasarį, kada jie gražiai sužysta, migdolai jau net ir 2 pasodinti, tai mes tikrai visada prisimename, kad tą dieną rinkomis bendravome, nes labai aktyviai į veiklą įsijungia ir su renginiais Lietuvai pagražinti draugiją. Tai mes kartu radome bendrą sprendimą ir vienais metais pasodinome 1ąją obelėlę mokyklos teritorijoje, dekoratyvinę obelėlę motinams atminti. Tai šita obelėlė buvo 1-oji, bet po to sekė daugiau tų obelėlių ir visa alėja dabar pavasarį pražysta įvairias spalvių žiedais, ir raudonais, ir baltais, ir rožiniais žiedais, ir mus džiugina. Džiugina ne tik tai, svarbu ir kita. Vaikai plečia ir akiratį ir atsiranda galimybių išmokti daugiau, tarkim, lenkų gestų kalbos. Kadangi mokykloje mes mokome vaikus 2-kalbių metodų, totaliosios komunikacijos metodų, kada yra vartojamos visos įmanomos formos, nes vaikai yra neprigirdintys ir kurtieji, ir gestų kalba. Tai vaikai visada klausia, kada atvyksta svečiai, ar jie kurtieji. Sakau taip, būna ir kurčiųjų jų tarpe, bet jų nebūna daug. Vaikai klausia, ar šitie žmonės moka lenkų gestų kalbą. Be abejo moka, kadangi lenkų kalba yra, lenkai moka gestų kalbą lenkų, mes mokame gestų kalbą lietuvių, kaip ir visos šalys turi savo kalbą. Tai būtent prisidedame ir prie mokinių ugdymo, jiems kyla motivacija išmokti daugiau kalbų, nes mes vykdami į kitas šalis, rengdami vienos ar kitos šalies projektą, jeigu tenka bendrauti, o kad tenka bendrauti su kurčiaisiais, tai visada, mes privalome pirmiausia išmokti, gerbdami tą šalį, tą tautą, jų kalbą. O jeigu bendraujame su lenkais kurčiaisiais, tai be abejo, mes turime išmokti ir lenkų gestų kalbą. Ir esame dalyvavę ne viename projekte su lenkų kurčiųjų mokyklomis, taigi būtent vaikai mokosi daktylės, tai yra ženklų kalbos, mokosi įvairių gestų, kad nuvykę galėtų šiek tiek ir suprasti to šalies kalbą. 2018 metais organizavome Lenkų kultūros festivalį ir tuo metu vyko 9 procesija. Ji prasidėjo nuo, man atrodo, Švento Petro ir Povilo bažnyčios ir keliavo per miesto centrą. O kadangi mūsų Lenkų kultūros festivaliai vyksta Laisvės aikštėje prie viešbučio Nevėžis, priešais Juozo Miltinio dramos teatrą, tai būtent eisena pakrypo na tą kryptim. Ir kada man reikėjo gauti leidimą, jie mane informavo organizatoriai, kad vyks 9 procesija. Kaip tuo metu bus, kadangi mūsų tie festivaliai triukšmingi, šokiai, dainos, tai sakiau, kada mes pamatysime, šitas festivalis, na, bus trumpam sustabdytas. Na ir toks jaudinantis, sakyčiau, dalykas, kada pamatė 9 procesiją, visi lenkai klaupėsi. Mūsų žmonės stovi, tai va būtent, tas jų gilus tikėjimas, toks įsimintinas.